išmargina. Prisidėjau visokiausių grožybių. Čia yra pelargonijos žiedas labai gražus. Aš kiaušinių lukštų, iš miško gėlyčių plukių. Katės žolės šiek tiek tokių. Petražolių šakučių. Siūlo bet kokio, šito tik pasiėmė raudoną, gali geriau būti vilnonis, jisai šiek tiek irgi nutažo. Lukštų tai pasirinkau, dalykos visą laiką ateina, tai reikia rinkti po biškį, pirkti brangu dabar. Lukštų visokį biškį pasirinkau ir aišku, balti kiaušiniai, kiaušinius biškį reiks papurs vandeniu ir tokia, nu, kažkokia kojinė ar merlė, kažką tokio nereikalinga panaudoti. Ir pradedam darbą. Kaip ir sakiau, kiaušinius šiek tiek reikia supakti, kad priliktų viską prie kiaušinių. Ir dedam. Šiaip tai galima kiaušinių lukštus sukarpyti smulkiai. Bet aš tik atrafą pasave tiesiog panaužysiu, nes mato. Ir dedu ant tos kojinės lukšto. Labai čia gražiai nedėstau, ten, kai nusimargis, gausis gražiai. Ir dedu kiaušinuką. Petražolės, ten lukšto ir kiaušinuką. Dabar galima šiek tiek žiedukų uždėti. Nuskynių iš pelargonijos. Va taip. Bus įdomiau. Galima kokio katės žolės vabiškį. Katės žolės čia paprasčiausiai. Miežiai, kviečiai, pasėjai katei duot. Ir labai puikiai tinka kaip žalumynas. Ir dabar paimu ir surišu. Šitoj kojiniai, skiltėjai kojinės, tiesiog va taip va, suimu, kad viskas liktų viduje. Ir aišku, siūlas, kuriuo aš tą kiaušinį tiesiog apinioju. Nelabai čia matosi gal. Apinioju paprasčiausiai. Parašu. Viskas. Nukirpu ir dedu į kažkokį nereikalingą kuodą. Ir taip kai su kiekvienu kiaušiniu vandenį papuršiu, dedu kažkokią kojinę. Galime dabar raudonų lukštų dėti. Arba šiek tiek pasmulkyti. Galima sukarpyti. Gal tai taip gražu būtų. Čia kiekvieno žmogaus fantazija. Dedu dabar kiaušinį to raudono lukšto. Vėl to nuomotų iš šoną. Vėl petražolės galiu dėti. Ir galbūt šį kartą šitos miško gėlytės plukės, kur tu ką nuskinu, jis per ilgas. Ir va tiesiog va taip paprastai prispaudžiu prie šlapio kiaušinio. Dabar ant viršaus galima uždėti rudą lukštą, kad prispaustų tos gėlytės. Nu, aš manau, kad daugiau čia nieko nereikia. Galima dar čia kur iš šoną petražolės lapuką. Ir viskas. Ir va su ta kojinė vėl taip suimu iš kampų. Suimu. Jeigu iškrito kažkas, drąsiai galite vėl gal įdėti. Ir suimt su kojinė. Šiaip iš kitą. Taip pasuku. Atot, kai kur nusislenka, galima gal kažkaip sugražinti tą lukštą. Ten tą nebijokit čia jūsų fantazijams. Vėlgi siūlo. Paimam ir užviniojam, kad laikytųsi, kol virs. Ir taip su kiekvienu kiaušinuku susukam ir dedam. Taip, išpilu šaltu vandenuku. Dar pamiršau pasakyti, kad aš ir džuskos įmetu, jau mano užvirė. Ir šiek tiek acto įpilu. Šiek tiek. Kiaušinukai verda. O, garas mušė. Spalva tokia labai visai nebloga. Aš manau, kad kai išvirs, aš biškį palaikysiu dar tą vandenį. Po to išimsiu. Taip, kiaušinukai išvirė. Aš juos neužpyliu šaltu vandeniu, kaip ir sakiau. Bet tiesiog sudėsiu popierinės dėžutės. Noriu dar kai ką padaryti. Vandenukas tai visai gražus, graži spalva. Kur video mačiau, naudojant briliantinę žalumą ant kiaušinukų.
Aš neradau niekur pipetės, kad galėčiau užlašyti. Pabandysiu tiesiog su pagaliuku ilgu. Nežinau, ar tas gerai čia gausis, bet gal tiesiog kažkiek. Ne, gal reikia lašinti. Labai noriu kažkokios ryškesnės spalvos. Bijau, kad pribėgs daug. Nu ir nieko. Visai puikiai lašinasi man čia. Galima tuos kiaušinukus atversti tiesiog. Čia jau nedaug likę žalumos, tai gal viską ir išlašysiu. Dabar kiaušinukus sudėsiu į indą kažkokį ir užpilsiu šaltų vandenį. Šaltas vanduo turi būti labai šaltas. Tai va, dabar jau galim iš vandenio išimant ir kartu ir išlūkštyti, pasižiūrėti, kas čia gavos. Įdomu man pačiai. Gal labai ryškus nebus. Aš gal per mažai raudono ir to lūkšto dėjau. Na, kažkas tokio. Kiekvieną kartą gaunusi kitokį. Ir čia bus šviesus. Šį kartą bus mano margučiai visi šviesus. Gal bus ir šviesi ateitis. Va, tas taip gavosi. Lašelis, kur nukrito. Va, kokis gražus gavosi. Čia lašelio neišliko. Taip jie nuo tų pelargonijų žiedų įgavo tokia rausva spalva, bet kad žiedukai ar ta lapelių forma kažkokia. Va, žieduko forma kaip ir išlieka. Va, lapelių galbūt. Va, kažkas tokio. Jiems gal gausis daug gražiau. Kaip sako, mokomės iš kitų klaidų. Gal reikėjo daugiau lūkštų, kad būtų ryškesnė spalva. Ar reikėjo lūkštų įdėti į patį puodą. Įvyrė. Į didesnį puodą ir į kitą. Nu, čia gavosi, kad tiesiog plėmas žalės. Visai gražu. Įdomu. Kitoniška. Kaip dadiečkas. Galvas. Na, bet jau yra kaip yra. Visai nieko. Visai nieko. Bakmano kiaušinukai. Nu va, kiaušinukai paruošti velykoms. Šį kartą gavusi nelabai ryškus šviesus. Bet gražu. Įdomu.